Sveiki, mes tuoj pradėsim, bet prieš tai prašymas pareiškimas. Jau atėjo laikas, kai jūs turėtume svarstyti, kam pervesti savo 1,2% mokesčių, ką jūs norėtumėt paremti. Ir kaip ir pernai mes tarsi norėtume prašyti, kad paremtumėt mus, bet būkit gerai, nedarykite to. Geriau tuos pinigus perveskite Blue Yellow, nes ukrainiečiams tikrai reikia labiau jūsų pinigų negu mums. Ir tuo pačiu mes su Audrium kreipiamės į visus lietuviškus turinio kūrėjus, kad jie pasiektų mūsų pavyzdžių ir paragintų. Paragintų visus, kas potencialiai būtų pervedęs tuos pinigus jiems, pervesų tuos pinigus kovojančiai Ukrainai. Ačiū už supratimą, tikimės visų solidarumo. Sveiki, Audrium. Sveiki, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Liūdnos žinios, masinės kapavietės. Taip, žinok, ne, iš, kiek aš buvau iš pradžių apsidžiaugęs tą pergalę prie Kijevo, žinai, visą, kai pradėjo rodyti. Mhm. Žinok, nu reikia sugebėti mane šokiruoti. Žinau, ir mane irgi. Jo, žinai, tai žinok, aš neįsivaizdavau, kad jis taip gali. Žinok, net aš neįsivaizdavau. Nors tarsi atrodytų logiškai, žiūrėk, Srebrenicos vyko ne taip ir seniai, o juk šitie yra dar baisiau už serbus. Bet, nu, bet žiūrėk, tarkim, kas buvo Jugoslavijoje, tai buvo grinai pilietinis karas. Tarpusavėje savęs nekenčių, žinai, kaip ir artimų žmonių, ir ten vis tiek veikia iš abiejų pusių didžiąją dalimi. Nu, šitie vat, nu, milicijos. Mhm. Ja, ja, apalčiniai. Jo, jo, čia visgi buvo reguliarioji kariuomenė. Plus, ten tai Bučioje Hostomelėje sėdėjo elitas, oro desantas, kurio jie giriasi savo discipliną ir atranką. Ir... Jo, bet šitoje vietoje aš negaliu nepasakyti, ką Pionkovskis vakar girdėjo, pasakė pas Berizovietis, sakė, žiūrėkit, labai panašu į nacius, nes pradžioje jo Wehrmachtas, kuris kad ir darė karo nusikaltimus, bet darė jų labai mažai, palyginus su to, kas ėjo paskui juos, Gestapo ir panašiai. Čia eina Rosgvardija paskui juos. Ten nebuvo Rosgvardijos. Nebuvo. Ten nebuvo. Rosgvardija buvo kitur, ten buvo grinai koviniai daliniai. Tada iš vis nesuvokiama. Ir žinai, aš pasižiūrėjau, pasisiubėjau. Žinai, aš pirmas dalykas, aš prisiminiau labai seniai, aš dar buvau vėlyvas vaikas, aš taip apibūdinčiau, aš nežinau, aš turbūt į mokyklą jau ėjau, bet nu plius minus tokio amžiaus. Ir aš pas senelį radau Lietuvoje, tai čia jau karo metais Lietuvoje išleista knygutė kažkokia, tai... Ir ten buvo vienas pasakojimas apie tai, kaip Rusai bėga iš Lietuvos. Ir ten, ten vaikaminį skirta buvo. Ir ten rašo, kad nu, vaikas maždaug žiūrėjo pro langį tos bėgančios Rusus, ir Rusas iš kulkosvaidžio sunkvežimio gale paleido seriją, supranti, vaiką užmušė. Nu, taip trumpai, žinai, pasakojimas toksai. Man padarė įspūdį, bet taip, žinai, galvoju, nu, vajetun, žinai, nu, kaip taip galima, supranti, vaiką nušauti, žinai, nu... Nu, tai aš ten pasakiau, nesimno kam, ar seneliui, ar aukliui, ar dar kažkam, tai žinai, tai man prisakė, čia maždaug neskaityk tokių knygučių, paslėpė kažkur, tai paskui aš jau neberadau. Bet aš paskui atsimenu, tai irgi iš panašių laikų, pro sodybą senelio, jinai, ten dabar Via Baltica, žinai, šalia Garliavos eina. Ten ir tada buvo tas pagrindinis kelias Kaunas Marijampolė. Ir ten tais laikais pakankamai daug pratybų metu važindavo kariškio kolonos. Čia būtent apie 70-kelinti metai, tas periodas. Kažką tai pakeitė, jos jau pradėjo lėčiau važiuoti. Kada būtų? Net turbūt aš nebuvo vasaros, kiek aš ten leisdavo jas, kad bent porą kartų nebūtų didelio karinės technikos judėjimo rusiškos. Ir būdavo, jie sustoja. Ir aš atsimenu, būtent auklės mano reakcija, tai vaikus paslėpti. Vat ar tai baigia ten nunešti jiems kokių ten obolių duoti, ar ten kokią dešrytę maždaug, kad čia tai ir dinkit jūs iš čia, bet vaikus paslėptų. Mhm. Paskui irgi buvo panašių laikų, tata tenai kartu su mano pusės, ir kitai, žinai, bet irgi, sakau, aš buvau, kad, sakau, tai plus minus pradedantis eiti į mokyklą. Ten buvo, žinai, ekskursija vaikų čia į mišką. Nu, ten kažkur taip 1,5 kilometro per geležinkelį perėti, paskui miškas nemenkas. Ten, žinai, mokyt visokus senai žolytės atpažinti, grybukus parinkti ir panašiai. Nu, yra, tai irgi einam. Ir iš labai geležinkelio trasos desantūrą marš brasoką daro. Mm. O, tai aš jau spėjau, aš jau, man turėjo būti kokie, žinai, gal 10 ir panašiai metų, nes aš jau skirdavau kariuomenės daug maštų rušys, ir aš atsimenu, tada man nukrito į tai, kad
Jie vežėsi to, kaip man pasirodė keistą mažą patrankėlę, kuriuos aš visuose savo knygutėse vaikiškose, kariškose, kuriuos jau turėjau, nebuvo matęs. Ir man tas dalykas įstrigo, jau paskui jau po daug metų aš radau, kad tai buvo na, tikrai gan retas ginklas, tai buvo kulkosvaidis KPVT, tas 14-5 sunkusis, ant tokių dviračio dydžio ratų, žinai, lafetuko, kurie naudodavo kaip, tokia, kaip savotiška prieštankinė priemonė, tikrai retas ginklas. Bet va, čia bet kalba ne apie tai, o tai, kad pamatys to... Matyt, kaip lengva patrankėlė desantininkai, logiškai. Taip, jo. Tai va, bet man čia ne dėl to, kad kaip, bet vėlgi tėtos reakcija, vaikai slėpkite, staigi. Tad ar, kodėl čia, žinai, tipo nukaryviai, bėga įdomu pasižiūrėti, ne, žinai, slėpt, lysti krūmus supranti ir pati žinai, kad tu nedaug dėvė. Prasme, žmonėm, kurie buvo matę karą, ruso kareivio pasirodymas, tai vienareikšmiškai reiškia grėsmę. Ir kad vaikai dinktų. Nes tai yra mirtina grėsmė, žinai. O ką aš čia iškontempliavau? Sorry, įsitarpsiu. Mane net kaip nušvitimas šiandien atėjo, labai blogas nušvitimas. Žiūrėk, jeigu mes lyginsim su hitlerizmo laikų Vokietija, taigi valstybinių lygmenių propaganda buvo ten griežtai nuo 33 metų. Nu taip. Rusijoje lygiai tas pats eina žymiai ilgesnį laiką, faktiškai nuo Putino ateimų į valdžią. Ir svarbiausia, kad tai, ne, žinok, algi, anksčiau. Anksčiau, bet aš kalbu tokia jau, nu tokia jau atvira, sakykime. Nežinok, revanšizmas Rusijoje prasidėjo... O, bet revanšizmas ir Vokietijoje buvo, aš turiu menyti tokia jau valstybinio lygmens, tokia valdiška. Na, valdiška, žinok, prasidėjo po pirmo Čečienijos karo. Okay. Aš labai gerai atsimenu, nes... dar blogiau, reiškia, dar ilgiau. Nes aš tada skaitydavau pakankamai jį lygiek įvairiausių rusiškų tų glensinių žurnalų, galima pavadinti, žinai, kevyrams skirtų. Ir aš tada, man krito į akis, kad vienu metu ir rusiškoj karinėje žiniasklaidoje, kuri tuo metu irgi buvo pakankamai lengvai prieinama Lietuvoje ir tuose visokiuose, žinai, tenai, na, kaip čia, būtent, kas vyriškai glensiniai, žinai, žurnalai, pradėjo eiti straipsnių serijos, bendrų motyvų, mes dar grįšim, mes jiems parodysim. Prasme, revanšo nuotikos buvo praeitos kurstyti dar kokiais 97-8 metais. Ir jau kada tas antrasis Čečienijos karas prasidėjo, ten Rusijos visuomenė jau buvo parengta ir nebuvo ten jokių nei kareivių motinių komitetų, žinai, nei kitų dalykų. Tai yra, jie jau buvo užtaisyti karui su Čečienija, kad Čečienija yra pragaro išperos, kurios reikia naikinti. Taip, kad čia... Tas dalykas, aš nereikia sėti vien tik tai su Putinu. Galiausiai, žinai, kas man labai nepatinka, kad mūsiškiai iki šiol visi skiria Jelciną nuo Putino. Asimenu, kai Jelcinas numirė, aš parašiau nekrologą jam veidę, per atvartą, kuris irgi biškį šokiravo ir redaktorių, ir skaitytojus, maždaug kaip čia taip galima, Jelcinas geras. Aš parašiau paprastai, klausykai palakot. Čečienijos karą pradėjo Jelcinas. KGB-istus kas atvedė į valdžią Jelcinas? Jelcinas prieš paskirdamas Putiną, galutinai, prieš tai išbandė du kitus, tai buvo Primakovas ir aš dabar pavardėsiu... Sarnamurgė? Ne. Ir aš dabar, žinok, neatsiminsiu pavardės, bet irgi KGB generolas, kuris turėjo Čečienijos Budelio pravardę. Tai prasme, Jelcinas sąmoningai rinko į valdžią savo įpėdinius KGB-istus. Vat. Ir vienintelis dalykas, kodėl aš manau, tas pirmas ir Primakovas paskui po jo buvęs netiko, todėl, kad jie buvo ko gero pernelyg savarankiški, o Jelcinui reikėjo toko, kuris užtikrintų jo šeimos finansinių aktyvų saugumą, ką Putinas beje ir padarė šventai iki šiol. Ypatingai lojalus jau tada atrodė. Jo. Tačiau būtent Putinas nėra kažkoks tai savarankiškas, tarsi jis nesirado pats savaime iš niekur, tai buvo sąmoningas Jelcino parinkimas. Režimas buvo vienas ir tas pats. Jelcinizmas ir putinizmas. Generalizuojant, teisingai šiuo atveju generalizuojant, tiek Jelcinas, tiek Putinas yra pasekmė. Taip. O ir viskas. Taip, jie tokie yra. Kai dar atsiminu, dar Jelcinas tenai po kažkurių tai derybų su Clintonu, kur tenai jisai negavo, ko jis norėjo. Jis ten maurojo, žinai, kad Clintonas pamiršo, kad Rusija tai branduolinė valstybė. Clintonas pamiršo, kad Rusija tai didžioji valstybė. Ir tas, kad mes branduolinė valstybė, čia pas juos yra alfa ir omega, šitas, vat, Trumpogi buvo šią savaitę interviu, berods Foxui, galiu klysti.
O tai Trumpas tai ir pasakė, žinot, kiek aš nekėdavosi su Putinu, jis pastovai naudodavo tą žodį šenra idėjas, nu ten dėvis jau pamanė, žinai, kad gal nigė bus. Ne, sako, nuklear. Mes sakom, kad Rusija yra brandolinė. Tai šiam, sako, aš jam sakydavau, kad nu, tai mes visigi brandolinė. No. Ir maždaug, kaip jisai sakė, žinai, kai tenai jo paklausė, maždaug, o ką čia tokioje situacijoje daryti reikėtų vat, būtent dabar. Nu ką, sako, tu sako, pas jūs povandeninius laivus, žinai, Amerikos iš abiejų pusių, kad jie kartais iškištų, žinai, būdelę. Parodytų rusam, kad jie yra apsupti brandolinio laivyno Amerikos, žinai, kad jie kol kas. Blind man's bluff. Jo. Na, tu, aišku, galbūt čia, kai sakama, tai netiksliai taip, kaip yra daromas būtent šitas brandolinis šantažas, nes ten yra kitos priemonės, kurios šiaip jau išdirbtų šaltojo karo metais, bet pati mintis yra visiškai teisinga. Jeigu Putinas pradeda gazdinti brandolinių ginklų, tai Amerika turi pradėti atgalinio gazdinimo kampaniją.